pradedame atminties akciją Ištark, išgirsk, išsaugok, kurios metu yra skaitomi tautiečių tremtinių ir politinių kalinių vardai ir likimai. Steponas Kasparevičius grįžo. Veronika Siniūtė, likimas nežinomas. Marijona Gelambauskaitė, likimas nežinomas. Stasys Jarmalavičius grįžo. Stanislavas Butkus grįžo. Ona Kauliūtė Būtvidienė grįžo. Kotryna Gelgutienė grįžo. Ambrozijus Bitė grįžo. Marija Matonytė Sadauskinė grįžo. Polius Šakėnas grįžo, Jonas Gudžiūnas grįžo, Liuda Prapėstytė grįžo, Eugenija Baltakytė Kirštukienė grįžo. Jadvyga Gaurienė grįžo, Vincas Kontutis grįžo, Antanina Vitkelytė grįžo, Barbora Marcikevičiane, likimas nežinomas. Mamertas Meškauskas, negrįžo. Jonas Šležas, likimas nežinomas. Haja Lipšicienė Ronaitė, likimas nežinomas. Izabela Grigaitinė, grįžo. Emilija Kaziūnienė negrįžo. Elena Samoškienė grįžo. Pranė Karalevičienė grįžo. Karolina Rožanskienė Čičelaitė grįžo. Ona Stonytė, likimas nežinomas. Janina Mitigirdienė, likimas nežinomas. Uršulė Pupkienė grįžo. Kasys Vaidžiulis grįžo. Alfonsas Grigenecas, likimas nežinomas. Petras Baronas grįžo. Bronis Račinskas grįžo. Jonas Beruška grįžo. Antanas Repšys grįžo. Vido Koltūnaitė, likimas nežinomas. Elena Ivancevičienė grįžo. Marijona Grainienė grįžo. Juozas Veblauskas grįžo. Edvardas Jutkevičius grįžo. Malvina Miškinienė grįžo. Vytautas Ežerskis grįžo. Juozas Verbickas grįžo.